Nu gerai, sveiki visi. Labas, mom. Labas, rytas. Šioje serijoje gaminsime žuvies užkepėlį. Ir jei pagaminti... Ar ne taip vadinasi? Ir jei pagaminti reikės žuvies, kiaušinio, pjaustytų morkų, svogūno, pipirų, tokių džiovintų daržovių mišinio, kmynų, druskos ir taip pat reikės žuvų prieskonių, kurių čia nepadėta. Dar prieš tai pamiršome paminėti, kad reikės taip pat majonezo, sūrio ir tie patys minėti mano žuvų prieskoniai. Įpilame aliejaus, suberiame morkas. Ir dar supjausysim svogūnus, sudėsim ir pakepysim. Kol bus minkštos daržovės. Pjaustome svogūnus ir juos sudedame kepti su morkomis. Kiek maždaug reikės kepimo? Kokių 20 minučių drąsiai keps arba pusvalandį. Morkos ir svogūnai apkepė, yra taušo jau. Šiek tiek suploninsi, kad tie gabaliukai būtų vienodo maždaug storio. Storio, čia nesąmonė kalnas. Šiek tiek aliejaus, šiek tiek druskos, šiek tiek žolelių džiovinto ir pipirų. Nu dabar pakepsim į orkaitę kokį 15-20 minučių, kad biškinai pakeptų. Kokioj maždaug temperatūrai? Pažiūrėsim, ar čia aukštas ar ne aukštas. Dar čia šaltai jinai. Gal 200 romai padaryti. 200. Jo. Įbirename šiek tiek žolelių, pipirų, taip pat kmynų dėsime. Ir viską gerai išmišyti. Dar ne, dar kiaušinis, romai, druska. Šiek tiek druskos, kiaušinis, pipirų ir viską gerai išmišyti. Tarkuojame sūrį. Kaip įkepė apie 40 minučių beveik. Taip, didelės skardos kiek liko. Susitraukia. Traukė, stora buvo ir... Uždėsime dabar daržovės. Daržovės jau sudėtos, dabar dedame sūrį. Sūris sudėtas, dabar dedame majonezo, pakepame. Išlyginsim ant viršaus ir į orkaitę. Žuvies tortas, kaip aš sakau, sudėtas, dabar dėsime toliau kepti. Dabar kol viršus apkeps, aš nežinau, čia mums ir 20 minučių kokį praeis. Reikės pasižiūrėti atidžiai. Nu kągi, baigia kepti žuvis, va kaip turi atrodyti apkepus. Ir kepam šiek tiek daugiau negu 30 minučių. Na, storą rūbutį matai va. Bet aišku, galbūt jeigu kepsite plonesnį žuvį, tai trumpiau užtruks. Jo, greičiau ir iškepsinai. Na ir taip pat norėčiau pasakyti, kad ją galima valgyti ir karštą, bet mes lauksime rytojaus šventės. Na ir tuomet ją ragausime. Štai kaip atrodo paruošta žuvis. Dabar paragausiu gabalėlį. Skanu? Labai skanu? Su kuo valgysi, su mišrainė balta? Turbūt. Gerai, ačiū man už skanų pagaminimą, ačiū žiūrovams už žiūrėjimą ir iki žiūrovai.